Esu Jolanta Čepauskinė, bendrovės Gudragalvis, kūrybinių projektų koordinatorė. Ir noriu trumpai papasakoti apie tai, kas čia Mažeikių muziejuje vyksta. Iš tikrųjų, mes prieš beveik mėnesį atidarėme šitoje erdvėje parodą, kuri vadinasi Kurkime kitaip, netradicinis darbas priemonių pritaikymas. Kaip atsirado šita paroda, gal keletą žodžių? Pirmiausia, Gudragalvis, tai yra bendrovė, kuri platina edukacinės priemonės ir neapsiriboja vien tik šitą veiklą, bet organizuoja įvairius seminarus, konkursus. Taigi lapkričio mėnesį kilo sumanimas kartu su Mažeikiuose gerai žinomu dailės mokytoju, metodininku Aleksandru Novaku, išbandyti naujas medžiagas kūrybai. Išbandžius medžiagas, kilo mintis, kad reikėtų tais bandymais ir rezultatų sudominti platesnį auditoriją žmonių. Paskelbtas konkursas lapkričio mėnesį. Konkursas šitas pratestas sausio mėnesį šių metų. Ir konkurse dalyvavo labai plati auditorija, nuo iki mokyklinių įstaigų auklėtinių iki dailės mokyklų, jau profesionalių darbų. Konkursas baigėsi šių metų vasario 27 dieną. Sulaukėme labai daug darbų. Jeigu taip skaičiuotume, būtų apie 250 darbų, nes yra labai įvairių ir didelių ir mažesnių darbelių. Dalyvavo atstovai net iš 21 šalies rajono. Mažeikių būtent iš 13 ugdymo įstaigų dalyvavo. Surinkom gausybę darbų ir nuspręsta tą parodą atidaryti. Ir šiuo metu balandžio 8 dieną paroda atidaryta Mažeikių muziejuje. Dėkojame muziejininkams už galimybę rengti šitokią parodą. 8 dieną sukviesta komisija, kurios pirmininkas yra jau minėtas dailės mokytojas Aleksandras Novakas. Ir kviesti buvo dar 4 žmonės. Tai yra skulptorius Paulius Daujotas, dailininkė Rūta Čiskaitė, keramikė Ilona Vonušinė ir dailės mokytojas Andrius Mūturas. Ir šitie žmonės peržiūrėjo iš tikrųjų įvairaus pobūdžio darbus, nes ir patys darbai buvo kurti įvairiausiomis priemonėmis. Sunkiai nusprendė, kas galėtų būti šitie prizininkai. Ir galų gale nutarta yra išrinkti 3 pagrindinius darbus prizininkus. Ir vienas iš jų, trečiosios vietos laimėtojas, yra šitas darbelis. Darbelis sukurtas Alytaus darželio mokyklos drevinukas auklėtinių ir vadovė mokytoja Danutė Pankienė. Tai yra erdvinė skulptūra, kuri ypatinga tuo, jog sukurta yra surinkus pačias įvairiausias priemonės, kamštelius, atlikusius ritinėlius ir visi šitie atlikusios priemonės sudėtos į vieną kojinį ir pat suformuotas yra toks kažkoks statinys ir jis apipieštas ir tarsi dar. Didelio dėmesio susilaukė Joniškio meno mokyklos vaikų darbai, iš tikrųjų gavo net 30 darbų, atlikti skirtingą techniką ir vienas iš tokių pastebėjimų tai yra būtent darbeliai, kurie atlikti kopijuojant, yra originalas aplikacija ir paskui toks pat darbelis yra kopijuojamas ir gaunama visai kita technika. Tai va, tuo įdomu šitie darbeliai ir tai, kokie jie išprizė.
pagrindinis prizas ir vienareikšmiškai geriausių darbų yra pripažintas darbas ornamentas. Jį atliko Mažeikių sodo vidurinės mokyklos, 6 klasės mokinės, dailės būrelio narės ir vadovė, dailės mokytoja Elena Mikulskienė. Šitas darbelis atliktas naudojant kartoną, agroplėvelę, foliją, lipnę juostelį ir kitas statybinės medžiagas. Ir šitas darbelis yra mūsų pats svarbiausias ir pagrindinis. Mano rankose yra 2 knygutės, kurios per projekto baigiamąjį renginį buvo pristatytos. Tai yra Aleksandro Novako knygelė Kurkime kitaip, netradicinės dailės priemonių pritaikymas ir teatrui atgijusios lėlės. Tai yra pirmosios, tikimės ne paskutinės, leistos knygelės būtent Gudragalvio bendrovės. Ir pirmoje knygelėje Aleksandro Novako yra įdėti jo darbeliai, jo ir mokinių darbeliai, sukurti naudojant gudragalvio medžiagas, aprašai, fotografijos. Ir paskutinėme skyrelyje yra būtent šitos parodos konkurso pagrindiniai 3 darbai ir aprašymai. Antroji knygelė, teatrui atgijusios lėlės. Ir joje yra įdėta Lietuvos darbščiausių pedagogių kurtų lėlių teatrui rinkiniai, aprašai, schemos, nuotraukos. Ir pagrindinis įdirbis šitą knygelę leidžiant, tai buvo Mažeikių lopšelio darželio Saulutės pedagogių ir Kėdainių mokyklos darželio Aviliukas pedagogų darbai. Ir mes džiaugiamės, kad ir iki kada gali mažykiškai lankyti šitą parodą? Paroda yra pratesta, kadangi susilaukia didžiulio susidomėjimo ir vietiniai vaikai ir mokytojai gausiai lanko ir noriai ir fotografuoja ir sėmėsi patirties. Todėl muziejininkai mums leido ir mes jiems dėkingi, kad leido iki gegužės 23 dienos dar šitą parodą lankyti. Visus kviečiame iki gegužės 23 dienos pasidžiaugti šitą gražią šventę spalvomis ir vaikų išradingumu.